Sveiki. Verbų sekmadienis. Kovo. Kažkur 10 minučių skraido paukščiai. Jau pasiruošęs pašarus išleidau. Paganysiu ir kviesiu lesti. Ir mačiau vištvanagis aukštai susidomėjęs. Pradėjo sukinėtis, bet kažkur tai dabar dingęs. Tik įsitraukiu telefoną ir pamečiau šakiračio. Paukščiai atsargus. Bandau kviesti. Čia neseniai tiesiog stebėjau paukščius, trumpam užėjau į namus, tiek ir užteko, kad pro langą pamatyčiau kieme vištvanagį. Tupinti ant balandžio. Na. Rankui laikiau telefoną. Porą kadrų patariau ir likiau gelbėti. Atėmiau paukštį, nuvėjau plėšrūną. Matom vėjas vakarų. Toksai stiprokas. Bet na, dar sužeistas balandis gan stipriai. Pačių žaizdų kaip ir dvi didesnės žaizdos krūtinės srityje, arčiau pilvo dalies, link pilvo iš šonų po sparnais, bet nesugeba atsistoti, bando spirtis kojam, neturi lygsvaros tokios. Nu, gaila paukščio, iš tikrųjų čempionų motina. Paskutinį etapą jinai atskrydo pas mane, paskutinis etapas ir 700 km Boleslavės buvo praeitą sezoną, jos mūsų atskrydo pirmas ir kovojo taurė Vilniaus klube, iš vis Vilniaus klube pirmas, o jinai po valandos atskrydo antra balandiniai. Na, nežinau, dabar nepamenu kelintą, aišku, į procentus infopuolio viską, bet tiesiog, nu, noriu pasakyti, ilgų distancijų geras paukštis, ir va taip atsitinka, kad per tą noras skraidyti tiek man, tiek balandžiam tenka sumokėti tokią laisvės kainą. Tai va taip. Tokie reikalai. Na, yra kaip yra. Štai. Kągi, bandysiu kviesti paukščius. Gana čia rizikuoti. Nu, dar vėsokas ir naktis vėsokas ir aktyvus plėšrūnai
alkani. Čia va dabar oras, tai toksai apniukęs su prošvaistėm. O prieš gerą valandą tai tokiom kruopom ledo nupylė. Na ir greitai ištirpo. Žiūrėsim, kiek čia laipsnių. Paukščiai kaklus ištiesė. Atsargus. Štai 4 laipsniai plius. Va taip. Namo. Šiandien buvau Kauno balandžių turgui. Iš tikrųjų tai daug žmonių, daug mašinų. Pasipildžiau pašarų atsargas. O taip norėtų paukščiai pasiganyti pievutėj. Štai. Nemažai, dar ne vienas nesužieduotas, bet jau ant ribos. Sezonas prasideda. Kągi, tiek naujienų. Lesinu, uždarau, kad tik galėtų įeiti, bet jau negalėtų išeiti. Ir iki kito karto. Būkit sveiki ir laimingi. Saugokit paukščius ir save. Gėra visiem, Gediminas Bogaslaviškis. Eglutė, tu atėjai, kaip tu neteisi. Gerietė tu mano, gerietė, taip, gera, myliu.